Noradix. Viso gero nuovargį. Labas vakaras. Einu susitikti su moterimi, kuri yra viena veikliausių Lietuvoje gyvenančių užsieniečių. Ji Etiopijos Kadar Maštavičienė, lietuvio kariškio žmona. Vis dėlto Lietuvoje rado ne tik vyrą. Be to, kad augina tris vaikus, Eskedar dirba per kelis darbus, dėsto verslo anglų kalbą, konsultuoja migrantus ir dar spėja užsiimti savanorišką kilnę veiklą. O pastaruoju metu porą kartų per savaitę važinėjo po 80 km pirmin atgal į Švenčionių rajoną. Kol tautiečiai emigruoja, Etiopija Lietuvoje ketina kurti verslą. Yra ką veikti, daug. Ir labai greitai jau pradedu kaip atsistatyti vieną seną darželį, kuris nupirkom už miestą, Magūnus kaimuose. Kaimuose irgi galima ir gyventi, ir vykdyti veiklą, ypač kai tas kaimas nėra taip toli nuo Vilnių ir pamatysi, kai pabaigsiu, pasakysiu. Bet juokingiausia buvo, kad mano vyrui parodžio, sako, žiūrėk, jisai sakė, kas čia per grūvesis, sako, perku. Lygiai prieš dešimtmetį iš Etiopijos, kaip pabėgėlė į Lietuvą atvykusi Eskedar sako, kad ją užsispyrimo išmokė ir užgrūdino sudėtingas gyvenimas. O ar per 10 metų Lietuvoje padaugėjo pakantumo? Taip, man atrodo, kad žmonės keičiasi. Taip, Lietuva irgi keičiasi. Taip, keičiasi, nežinau, žmonės kuo daugiau mato, to tolerantiškiau tampa. Ir aš tampu tolerantiškesnė. Netolerantiškiam žmonėms tampu tolerantiškesnė. Pradedu suprasti, kodėl jie netolerantiški. Tai reiškia, man atrodo, visi keičiamės kartu, augamės, mokamės vienas iš kito. Prieš metus Vilniuje Eskedar patyrė rasistinį išpuolį. Į Londoną emigravęs, bet atostogoms namo grįžęs lietuvis gatvėje Etiopijos žemino ir įžeidinėjo. Tačiau Eskedar atleido ir baudžiamąją bylą teismas nutraukė. Tos akimirko aš labai kaip kratausi, kaip baimė, anger, piktis, taip, piktis ir viską viename, ir prarandi net ir tikėjimą, kad kažką gali keistis, bet come on, žmogus, tu pats esi beveik mano vietoj, mūsų skirtumas yra, tu pasirinkai išvykti, aš buvau priversta išvykti iš mano salės, iš kitos pusės, o kalbant apie odos spalvą arba kažką kitą, aš einu kraują duoti, kad išgelbėčiau gyvybę žmogui, ar baltas, ar juodas, koks skirtumas jisai turi mano kraujo grupę. Ir aš jam ir kitiems sakau, kad parodyk man plus vienas organas viduje, kuris tu turi, kuris tavęs padaro pranašesnė negu aš. Tai mes vienodė po tą odą. Iš tikrųjų, atleisti nebuvo sunku. Atlaidau žmogus net ir po to įvykiu iš kart. Bet klausimas yra, atleisti yra viena dalyka, pamokyti yra kita dalyka. Tai dėl to ir jam teko mokėti tą 1000 eurų kaip vaikų, jaunimo linijai. 32 metų Eskedar yra 3 vaikų – 10-metės Hanos, 6-mečio Matijaus ir 3-mečio Masajaus motina. Visada dukrytai, nesiniai mokyklinukai, sakau, kad jausk kaip, I don't know, say, compassion, apgailestauti tam žmogui, kad jinai gailą jaučia tam žmogui, nes jisai tikrai, jeigu kažkas jo neskaudintų, jisai nebandytų ją skaudinti. Ir visada aiškinu, kad jokių skirtumus nėra, tu esi graži, kaip tu esi, kaip tu sukurta. Mūsų šeima patys kaip ir studentiška šeima vadinu, nes mes nebijom keliauti, nebijom patirti ir už tai nereikia daug pinigų irgi, žinai. Ir kuo daugiau vaikai mato, kuo skirtingų žmonių mato, kuo skirtingų, nežinau, kalbos patiria ir jiem ta pasaulės žiūris yra kitoks. Etiopijoje gyvenantys seneliai anukus mato tik per Skype'ą. Eskedar artimųjų aplankyti negali, nes jo šalyje neramumai nesibaigia. Būtent dėl to ji prieš 12 metų buvo priversta iš savo šalies pabėgti. Etiopijos kelionė per Libiją ir Maltą, kurioje gimė jos dukra Hana, iki Lietuvos truko 2 metus. Net sunku įsivaizduoti, ką moterį teko patirti keliaujant ir su vaiku ant rankų atsidūrus šaltoje svetimoje šalyje.
aš dabar jaučiuosi savo vietoj. Ir, bet buvo sunku. Tas ir pamokas, kuris gautas kartais turų kaimynę. Ir labai, labai gera draugė. Ir jai 65, jeigu neklystu. Ir onutė man sako, viską dar sako, tu biškai kitokiai, neskubėk, net ir kaimiečiams, kur darželiai dabar stovi. Sakė, prie tavęs reikia jiems priprasti. Iš karto jie gali tavęs nepriimti, bet man reikia prisiminti to, nes aš apie tai negalvoju. Kas atvykėliai padėjo užsikabinti? Man atrodo moksle, nes net ir prieš čia kaip ir mes buvom perkelti iš Maltos. Tai perkelimo programa ir dabar veikia, bet nedaug žmonės lieka šitoj kaip Lietuvoje, nes labai kaip užsikabinti yra labai sunku. Bet mano atveju tai buvo mokslas, nes net ir prieš atvykdama mano pirmas klausimas buvo, ar aš galėsiu pratesti mano mokslą. Bet iš pradžių Vilniuje Etiopijai susigaudyti buvo sunku ir tik likimas jai atvėrė mokslo kelią. Tiesiog kartą jis sėdėjo apsiverkusi prie katedros ir priejo indas, pamanęs, jog irgi jo tautietė. Eskedar jam pasiguodė. Jis sakė, gal važiuojam į mano universitetą ir aš ten ir likau ir ne tik bakalauro ir magistratūrą ten ir baigiau. Ir tikrai kartais būna, žinai, aš galėjau likti namuose, pavyzdžiui, ne? Nepikti, neverkti. Kartais net ir niegama dalyką gali tau atnešti pozityvus dalykai. Tai tik būti reikia optimistė būti. Taip. Kaip jūs su vyru susipažinot? Čia buvo tokia daug romantikos pažintyje? Gal ir daug romantikos buvo, bet ir juokinga buvo. Ir aš pati ir tą dieną negalvoju, kad jis ir lietuvis iš vis, nes sudegės buvo vasarą, nudegės, ant tiek, žinai, tamsus, aš pagalvoju, kad jisai turkas arba kažkas. Bet malonis žmogus, koks skirtumas, iš kur tai kalbėjom, bendravom. Ir paskui tik tai sužinojau, kad jisai yra lietuvis. Jo, mūsų istorija, taip, pilna aistra. Jiedu susipažino bendro draugo gimtadienyje sostinės centre. Būtent nuo tos dienos Eskedar ir 6 metais vyresnis Mindaugas kartu jau 8 metus. Žinok, labai griežtas jisai yra kariškis, tai romantikam ilgai nedavė laiko arba. Tai labai galima pasakyti, kad nežinau, gal net ir mėnesį netrūko, mes pradėjom gyventi kartu, tai greitai. Tu nepasirašysi. Kariškis, žinai, pirmą tai vyniau, paskui žmona. Tai tą priėmi, tai viskas gerai. Tu žinai savo vietą, kai ateina laikas ir šaukiamas karys ir žmona irgi tarnauja kartu. Ir šeima, ir visi vaikai. Pusmečiu Mindaugas buvo iškviestas į Afganistaną, 14 mėnesių į Graikiją. Dabar, man atrodo, ne taip ir sunku, kaip ir pradžioj. Pavyzdžiui, kai buvau Afganistane, čia sunkiausia buvo. Jeigu kažkur sprogo kažką, tu nori sužinoti ir rašiai, ir lauki. Tai ko gero po tokių akimirkų rūpešiai dėl būties atrodo jokingi? Man atrodo, kad tą šlifavimą nesibėgia. Viskas yra gerai. Man atrodo, ginčias turėtų kaip sveikam prote. Turi likti, bet man atrodo, šeimoje visada bus. Bet ar kultūrinių skirtumų, ar jaučiat ar... Kultūrinis skirtumas tu naudoji, kai tu nori bėgti nuo tavo atsakomybės, žinai. Kultūrinis skirtumas reikia matyti prieš sprendžiant sukurti šeimą. O jeigu tu sprendai sukurti šeimą, tada eina į kompromisų. Tu priėmėjai žmogų, kaip jisai yra. Raiškia, ta žmogus kultūras, nebent jis yra labai, kaip pasakyti, pavojingas gyvybėje ar sveikatėje arba kažką, ta kultūra reikia pakeisti, bet visa kita, tu turi būti tolerantiška, like, visame prasme. Eskedar sako, kad kur kas labiau nei kultūra šiuo atveju skiriasi vyro ir moters požiūrį į gyvenimą, ir auklėjant vaikus, ir kuriant bendrą buitį.
Tad ji visur paiso vienos taisyklės. Nesielk su kitu taip, kaip nenori, kad kitas su tavimi elgtųsi. Be to, ji už lygias teisės. Aš užaugau tokiame kaime, kur pamiršk apie moterų, žinai, lygybę išnakėti. Visai. Moteris antras rūšis žmonės, kaip, kur skaitosi. Bet aš tokiem, kai aš buvau vaikas, aš norėjau žaisti futbolą. Net ir jeigu gaučiau diržę, vis tiek žaidau futbolą. Negalima plaukti, nežinau, ežerą, aš vis tiek plaukiu. Negalime dviratį minti, nes prarandi nekaltumą, aš vis tiek miniau ir gavau diržų už tai. Tai, nes man nebuvo priimtina, kad berniukams galima kažką, mergaitėms ne. Už tai ir dabar gyvenime, man atrodo, tas išlyvavimas vyksta vien dėl to. Dabar Eskedar gilinasi į Lietuvos Respublikos konstituciją ir niekada nenuklysta į apmąstymus, koks jos gyvenimas būtų, jeigu būtų likusi savo gimtojoje šalyje. Galvoju, kad viskas įvyko, kaip jisai turi įvykti. Ir visos tos ir kančios, kalbant apie tos kelionės ir su kontrabandininkais ir privatų kalėjimą arba, žinai, kur tavęs uždaro ir jie pinigų nori. Tai visa ta pereini ir šiandien, jeigu kažkas pasakytų, jeigu aš turėčiau pereiti tą mano gyvenimas dalis, aš dar kartą pereičiau, nes čia ir yra mano gyvenimas, čia ir kas aš esu. Eskedar yra patrakusi futbolo aistruolė. Ji ne tik palaiko mėgstamas Etiopijos bei Lietuvos komandas, bet ir pati su užsidegimu kamuolį spardo. Žaidžiam visi penkiese, visi šeima. O dabar šalia stadionai gyvenam, šalia turim, o vasarą, jeigu pamatytų, kartais būna, kad jeigu aš likčiau namuose, nežinau, pietų padaryti, vyras su 20 vaikais, vien kartą buvo 20 jų susirinko, tai futbolas yra man artimas. Pati žaidžiau profesionalį futbolą ir universitete žaidžiau ir mes tapom 3 metais čempionais iš 4 visai neblogai tarp universitetinę, o paskui atvykau į Lietuvą ir pradėjau žaisti su moterų komanda Žalgiris. Jie irgi labai faini manęs priėmė. Tada nebuvo tiek populiaru, kad tu galėtum tik žaisti futbolą ir gyventi. Gyventi reikėjo, dirbti reikėjo ir dėl to ta profesionalių dalis, futbolo dalis jau nebeišliko. Bet mūsų sunelis žaidžia, mažiukas labai, man atrodo, jisai gali ateiti ir žaisti ir už Lietuvą. Taip, o mes žiūrim. O Lietuvoje, kai būna Žalgirio žaidimas į stadioną, LFF stadioną, tikrai mes stengiamės visada eiti palaikyti savo komandą. Kaip pati Eskedar sako, dėl berniukiškos prigimties jie anksčiau buvo įpratusi mūvėti kelnes. Tačiau pastaruoju metu moteris vis dažniau puošiasi suknelėmis ir kitas padeda papuošti. Jau trečius metus iš eilės prie žiemos šventes Eskedar inicijuoja kilnę akciją Padovanok suknelę. Ji ragina visus dovanoti suknelės vargingai gyvenančioms moterims. Akcija vyksta Vilniuje, Klaipėdoje, Panevėžyje, Etiopija kviečia įsitraukti ir kitų miestų gyventojus. Ir dažniausia būna, kad moteris atsakinga būna už šeimą, už vaikus aprangą, už, nežinau, gražinimą namus ir viską. Paskutinį planą lieka moteris. Ir aš pati save matau tenai. ir tada pradėjau pašnekėti su mergaitėms, kurie savanoravo ir man padeda organizuoti tą renginis. Ir taip ir gimė idėja ir dabar jau trečių metų. Prieš pat kalėdas skirtingose miestuose bus surengtos šventės, kurių metu moterys išsirinks suknelės, bus padažytos profesionalių visažistų. O iki tol, kaip suknelės padovanoti, galima sužinoti Facebook'o paskyroje Padovanok ir tu. Ačiū, kad žiūrėjote. Ramaus vakaro. Paradigms.
Viso gero nuovargį.